Tradicinių amatų meistrė Jurgita pasakoja, kad pirmieji kalėdų eglę puošti pradėjo vokiečiai prieš daugiau nei 100 metų. Pati eglutės tradicija, sako, kad ją puošti atėjo tada iš Vokietijos ir pirmoji buvo papuošta, sako, Rygoje, Rotušės aikštį, ir kareiviai dalino vaikam dovanas toj aikštį ir paprašydavo vaikų už tą meduliuką kažkokį, už obulį, pašokt, padainuot, ten ką nors padeklamuot. Ir tokia labai graži šventė susikūrė. Tada tą eglutę kitais metais atvežė į Vilnių ir papuošė jau su ta šventė Vilniuje. Ja, ir tai visiems patiko, kad jis išplito po visą Lietuvą. Tradicinių amatų meistrė Jurgita priduria, kad anuomet lietuvių šventiniai papuošalai būdavo kuklesni. Mes turim tradicinius papuošalus, tai yra šiaudiniuose glutės žaisliukus, oboliukus, ten kokius meduoliukus, žvakutės, karpinius, tai yra senieji mūsų žaisliukai, kuriais būdavo puošima. Vis tiek tą namų būti pasipuošti stengdavosi. Tai, nu, ką turėdavo tas gražu, tai ir darydavo. Pavyzdžiui, karpiniai buvo labai brangus, kažkokia brangenybė, tai tą popierių kažkaip išnaudodavo. Tradicinių amatų meistrė prieš šventes kviečia susikurti savo eglutę, natūralią, iš gamtos duotų gėrybių. Mes darom šį kartą iš samanų, galima iš šakelių, bet kažkaip visi žmonės vat, samanėlės renkas. Nežinokit, vienos eglutės yra išsilaikę visus metus ir dar žalia. Pirmiausia, susirišam pagrindą. Tai gali būti šieno, iš pupų, iš aviečių šitas. Ką turi nereikalingo? Suriši, suriši, nesimato jo. Ir dabar jau man jie siūlo pasiskolinti. Taip. Pasiemu siūlą. Siūlas tokios spalvos kaip ir samana. Maždaug, kad va, čia tai bet koks pasislėpsiasi. Dedu ant apačios tokią didesnę gabaliuką ir užrišu. Taip paruošus pagrindą eglutėje pritvirtinamas jos kamienas. Dabar šitą dedu ir atsuku ir žiūriu, kad viršūnės nenulupčiau kaip simbėlį. Susisiūlai sutrūko. Nu ir va. Žaliaskarę eglutę tradicinių amatų meistrė siūlo puošti šermukšnių uogomis, aviečių, aguonų, kitų gėlių žiedais, ar stiebais, sėklomis, kankorėžiais ir gilėmis. Tačiau svarbiausia, kad viršūnėje puikuotųsi saulėgrįžą simbolizuojantis papuošalas. Krikščioniškam tikėjime sako, kad laukiama yra Kristaus gimimo šviesos, o vat tuo senovišku lietuvišku, tai mes tiesiog laukiame sugrįžtančios saulės, tų ilgėjančių dienų, ir ta diena būna labai stebuklinga. Tai kūčių, ta vakarą, visokie stebuklai darosi, visokie burtai vyksta ir mirusieji prie stalo susirenka kūčių. Šitame užsiėmime man labiausiai patinka, kad mes naudojame vien tik gamtinės medžiagas daugumą. Rišo mama, bet klyjuoju pats. Oho, ir kur neši ją, kur puoši, ką puoši? Darželė. Smagu, kad ne kažkokie pirktiniai, o tokie va savo pagaminti. Puošyba ir įvairiomis apeigomis saulėgrįžo šventė pasitinkama daugelyje kultūrų. Pradėjusias ilgėti dienas ir trumpėjančias naktis senovė žmonės siejo su saulės atgimimu, būsenos virsmu ir naujo gyvenimo pradžia. Senovės lietuviai tikėjo, kad grįžtančią saulę ant savo ragų parneša elnės devyneragis. Reporterės Elvyra Sakalauskaitė Laukevičienė ir Karolina Navakauskaitė.